Taigi, sveiki, jūs turi šiandieną, mes jums pradėjome Elvis žaidžia fanų knapus ir pastarį kartą laimėjo mapas numeris 2. Ir tu paprašau, kad mes esam prie 3 mapų ir aš žinau, kad 3, kadangi man liko realiai 3 paskutiniai mapai, kuriuos aš turiu atsiuntęs gal nuo sausio mėnesio, nežinau. Realiai turiu, nežinau, nuo kada, nežinau, bet man liko 3 mapai ir aš po šito būtent filmavimo eisiu siūstis naujus mapus, kurių kiek mačiau per šito gal apie 100 yra, nežinau. Bet realiai siūsiu daug mapų po šito epizodo, tai dabar man liko 3 iš pastarį kartą atsiunčiaus. Ir pabaigsiu visus tris per būtent šitą epizodą. Gerai, pirmas dalykas yra sek ženklus. Tai, kas pats san, nesukūriau tau iššūkių map.p. Tai pirmą reikės kai ko išmokti, tai taisyklių. Pirmas, nenutė geimau pirmas, geimau trečias arba modifikacijų. Žaisti vienam, o jei širdis skauda, tai ir širdis skauda, tai su G-Craft, wow, okei. Okay. Nekreip į rasimo klaidas, žaisti su dyglu. Su dyglu. Kur aš dyglą gausiu? Dyglo. Ok, žaisti be nervų, mylėti šį map, pasimti iš šias dyglą. Tai deglas, ne dyglas. Gerai praleisti laiką. Klausim manė, beje, aš The Edvis LTU jau. Gerai. Kur yra klausimas? Ai va, kaip aš tave pavadinau? Nu, nežinau, atrodo, ten buvo pacanus viena raidė, bet tarkim šitas. Tarkim, gerai, toliau einam. Ar aš tavo fanas? Žinoma, kad taip. Toliau lipk stamp point. Oh my gosh, buvo sunku laiptus padaryti, bet aš turiu šokinėti šitais blokais. Oh my gosh. Beveik viršui, labirintas ir reikės rakto. Ačiū, kad pasakai pradžiai. Kai kurie čest yra apgaulingi sėkmės. Gerai, reikės rakto, labirintas. Aš jau pro viršų pažiūrėti negaliu, nors aš realiai, kad ir galiu, vis tiek niekada nežiūriu. Ir aš radau pačiam pirmam čestui rakto, wow. Kol kas dar net neradau netikro često. Nors labirintas, žinau, kad netrodo labai trumpas. Daugmaž matau, kad į tą pusę reikia eiti link medžių. Reikia eiti tiesiog zigzagas, taip labiau dabar jau. Ir aš nuėjau į akligatvį iš tiesų, wow. Vaikštinėjau gana ilgai, bet dar neradau nei vieno fake često. Čia žiauriai ilgas, kokio iš ilgių, žiūrėt, aš jaučiu, aš prie tų medžių, kurie buvo toli. Aš net nebežinau, kiek aš... O, klausimas, jo raktą radau iš tiesų dėti čia. Raktą radau. Labintas įvyktas, toliau normal parkour spam point. Man čia reikia pačiam pasidaryti. Pointą. Nu gerai, pasidarysiu pats normal parkūrą. Man asmeniškai nelabai patinka, kaip būna parkūras flat pasaulyje tiesiog virš niekur. Pasna, čia bent jau, man patinka, kaip būna kokie kambariai, kažkas tokie dar skiliai yra. Ar labai sunku yra kartais kambarį pasidaryti, yra keista. Nežinau, o, 4 blokų šuolis ant pačio galo, kurį aš jau susivelsiu. Ir torčią pamečiau. Oi, dyglas, atsiprašau, ten ne torčias, ten dyglas. Gerai. Apa, gerai, rašom spam point toliau karštą lavą. Gerai, spam point, 3 kartus numiriau, tom daikte, bet nu, dar pasivelina. Kuris? Karštą lavą, kuris, o kaip man dabar, gal žinau, yra gal kažkoks tai, nežinau, patarimas. Nu, pavyzdžiui, nežinau, čia yra visur lava išskyrus šitam, kad, nu, pavyzdžiui, bandom šitą. Nope, tikrai ne šitas, ir jei, na, turim realiai porą variantų, nežinau, bandom įstrižai dabar pirmiausia. Gerai, ir ne šitas. Tikriausiai bus pats paskutinis, kurį patestuosiu galimai. Turiu tokią nuojautą. O, žiūrėkit, ne. Oh, no! Jau čia būtum... Gerai, čia yra beveik dropperis. Aš tą dalyką irgi esu daręs ir čia reikia pasirinkt krentant. Man atrodo, ten pasirinkau blogą, bet kuriuo atveju. Kad ir numeriau, vis tiek pamačiau, kad ten blogas bent jau. Wow, tikrai pataikiau. Ar čia įmanoma yra, žinokit, aš net nebežinau, man kiek aš jau čia kartu galiu šokinėti, prasme. Bandau iš karto pro čia va, ir šitaip. O, šitaip paėjo, gerai, einam toliau, spam point, oh my gosh. Tikrai nemažai kartų numiriau, toliau keulė. Reikės su keulė eiti tuneliais, ar tau pavyks. Su keulė, o, turim dar vieną dyglą, nežinau, gal yra dyglas, bet yra dyglas, kažkodėl taip. Jis eiti tuneliais. Manau pavyks, nes čia gana... Paprasta, ypač kaip kelias pažymėtas ir išviečia aplinkui dar krūvą moliūgų, kas yra įdomu. Tarkim, ir yra deimantinis kelias. Viskam ateina galas kaip ir stem map.p. Ačiū, kad žaidėjai mano map.p. Įvertink 1-10-4. Azurėk mano darbą. Su Geimau 1 arba Geimau 3. Man teko 3 ženklus išgriauti, kurie reklamuoja, tarsi savo paties kanalą, savo Facebook'ą, savo mailą, viską reklamuoja. Ir kai žinau, dabar aš neradžiu reklamuotis, bet tarkim, klausok ir saugok šį map.p. Sėkmės. Na, nežinau, žinok, aš map.p, aš netausosiu, tiesiog jo palžydžiau ir einam prie antro map.p. Gerai, esam prie antro map'o ir dabar taip, ir daug ženklų.
Tavo drabužiai, jak galva, tavo šilmas. Pasim ką, ten plaukai reikia pirmiau pažiūrėti, kas yra. Ai, čia kurios reikia pirmiausia šitą, keep inventory, game 2, diena. Tiesiglės, nesinoti bugais, netrumpinti map, nes tu mėgsti, negriauti blokų ir čia jų viskas. Gali griauti tik, ką aš pasakysiu, galit nusistyti dieną. Man atrodo, čia dviejų žmonių mapas, galimai, nors ne, yra tik vienas kardas. Man labai keista, taip pat, aš kas čia yra, kada, o aš su kreitivu kažkodėl, tai va, tokiu. Rašo game 2, bet duoda kreitivą, nu tarkim. Žinokit, aš pats pasidarysiu tada game 2 antrą. Šalmą galiu, išmėsiu va kažkur čia. Tai kas čia turim, kada tu nustosi, wow, tai gerai, atsiprašau, žiūrėkit, aš paimsiu ir padarysiu va taipą, pasimsiu J.Kruftas galvą, nežinau kodėl, trauzai, papinikas ir botai, gerai, kad turim taip, tiesiog Diamond kardas, neprinokęs obuolys, pernokęs obuolys, Edviena, nu okei, ir turim torčą, eik į dyglą. Čia turėsiu surasti duobę, ir ką čia reiškia, tipo vanduo, lava, žolė, o kas dėl tonas, nežinau, bandom vandenį, žinau, kad čia antras dalykas su lava, ir vanduo yra tiesa, ne, ai, nu, ne, tiesa visgi, aš klydau, bet mane vis tiek čia ištelino, ai, čia visai kitas dalykas buvo, aš net nežinau, ko šito, tarkim, easy, hard, normal, mėlynas yra visiškai nieko, gerai, tai easy yra geltonas, hard yra, normal yra žalimai, labai giličina toks dalykas. Čia bus biški parkūro, nuo kur nukrisi, nuo ten užskrisk. Sėkmės viską partisuoti region maybe. Tai man reikia dabar game out pirmą pasidaryti, ne? Tai kur nukrisi, užskrisk. Nes tam pointu, kaip matau, čia nėra. Tai, wow, man FPS galėtų ir geresnė būt. Reloadinau pasaulį ir dabar yra FPS žymiai labiau normalesnė. O, yra visgi spam pointai, tai kokią velnio aš turiu kreitimą. Aš, žinokit, nelabai suprantu šito dar. Priejau prie mėlyno, o mėlynas yra... Wow, what the hell? Bet kuriuo atveju aš numiriu, bet aš nesuprantu, kad aš į kažką trenkiau galvą. Kas yra? Keista. Na... Wow. Tai legit yra blokai virš galvos ir... Čia labai įdomiai. Gerai, spam pointą turim vėl, žinai, aš žinau, kad man vis dar yra gana keista, kodėl... Kodėl taip yra? Čia tikriausiai, kad galima susidaryti, nes ta prasme... Aš kitaip nelabai žinau, kam šitie skirti būtų. Ir 5 blokų jump. Šitu. Tai turim realiai 4 blokų jump. Pa, kurį... Pala, sakė, užskrist, kur nukritau. Čia dar yra pusė velnio. Kadangi nereikia manyti visko iš naujo. Ir paleidėjai dabar aš čia galiu šokti, spam pointas. Užlik ir pandysi. Dabar bus nesakysiu kas. O, yra klausimanija. Ką čia yra spėlionė? Kieno čia galva? O, nu čia galva, kur yra fano draugo, nu gal fano, yra fano, kiek man metų? 13, atspėjau, 13, koks mano nick per Minecraftą, specialiai tai prašau, per Minecraftą, man atrodo šitas, taip, koks mano ūgis, gal šitas, ne, tai tu būsi arba labai aukštas, arba tu būsi labai žemas, dabar nam 1.7, prieš metrus, tai jo. Kur aš gyvenu? Kaunas galbūt, nors nebus Tauragė tikriausiai. Įtartinai ne, Kaunas irgi ne. Ne tavo reikalas. Ok, ne mano reikalas. Kas čia? Žiūrėti, negrindos deglų, oi atsiprašau. Yra prieš ir plaitas. Ne, ačiū mygtuką aš ieškau. Matau mygtuką dar vieną. Ne, palaukit. Atrodo, čia yra keli mygtukai. Gerai, jasnai, aš suprantu, kad jūs realiai beveik nieko nematot, bet o, o tai va. Ačiū, kad žaidėjai į mano pirmą fanmapą. Tai gali būti, kad daug klaidų, kai pirmą kartą sakytas. Vertinu, dar nuštai kokiais 5 realiai. Tai va, pritatau gerą žodis. Jo, pritatau. Aš žinau, kad vis dar atsimtų mapą su pritatau. Bet tarkim, ta prasme, aš žinau, kad baisiai trumpi. Man atrodo, visi trys, kurios dabar likę, yra baisiai trumpi. Tai realiai gal tik ir gerai, kad žaidžiu, ta prasme, visus tris vienu metu. Ir čia buvo lygiai patys paskutiniai mapai, tai whatever, einam prie trečio mapo. Gerai, esam prie trečio mapo, sveikas Edvi, visus jau visi yra sveikas Edvi. Informacija apie map. Map kūrė Guller ir Kande. Šiam žemėlapiai bus tokios žūtis. Parkour, labirintas, tik trys žūtis, gerai, čia bus irgi labai trumpas mapas gaunasi. Mažu išdučiu, okei, štai dar tau. Surask raudoną akmenį, redstone.
Ai, tai dar didelė, tai 5 žodžiai, gerai. Vis geriau. Gali, gali prikti užtakysę. Ok. Kiek laiko statė map? Apie 3-4 dienas. Labirintas bus su barjera trumpai apie map. Trumpai apie mus. Mes abu iš Kauno, mes abu turime šunis. Moka skaityti kandi, nemoka skaityti gurl. Gurl, tai tipo pana. Nu, gurl yra valia vadinamas panosas, kaip ir svergonas. Pradžia, nežinau. Toks čia ir svatulok, man dar vieną paskaičiau pusės. Taisyklės, ne, dar taisyklės paskaičiau. Gerai plėsti laiką, negriauti map, nesantį įdomis bugais, nekreipti, nekeipti. Nekeipti įrašybos klaidas. Nekeipsiu įrašybos klaidas, nes jaunink, tikrai nekeipsiu dėmesio. Gerai, aš krentu iš tai no cheats į maudu. Ir man reikia, žinokit, pasidaryti dieną. Gerai, viską padariau, sėkmės parkūrė, prasišokinėk. Sėkmės, ai gerai, čia prasišokinėk, tiesiog čia šiaip apmokymai. Ir visur matau papačio voidą. Tai iškrisiu, tai man ragas. Gerai, turim šias pampoj. Ai, čia. Jam gavau, ten buvo nespampointas. Atsakė, neprasipinėk šuolių, neatsimenu. O tai čia palaukai, taip pat čia net nėra checkpointų per visą parkūrą. O čia jau nusimato cancer tada, jeigu čia nėra nei vieno checkpointų, nebent bus labai lengvas parkūras. Kas nemanau, kad tai bus, nes taip niekada nebūna. Nu būna, bet labai retai. Ir paprastai lengvai parkūrai, bet kurio atveju, žinokit, turi kažkokios pampointus. Ir mano šiftas, jeigu veiktų, aš galbūt ir pereičiau. Aš beveik čia pat. Ir gerai, šį kartą šitas mano lyg ir veikia. Iš dalies, ne, aš kartais spaudžiu, nu kartais, o aš dar trišikai turiu slabą ir man atrodo, jie pamiršo išmest man, kol statė mapą. Gerai, esam čia. Esam čia, ir aš čia. Šitas vėl buvo, vėl būtų jūtai šitą man atsijungę. Čia tikiuosi, kad neatsijungs. Gerai, vaikščiot glaspeinais tarp pusę velnio. Ir liko juodas. Ir vis dar nėra nei vieno spampointo. Kas yra sad. Yra labai sad. Trys į tolį, viens į viršų. Op, pap, pap, pap. Tikiuosi moki be jo, sėkmės speedrunę. Turim tai. Moku be jo. O kas kitas buvo? Ai, critical effects. Gerai, visą parkūrą perėjau be nieko, realiai, su nu, vieną kartą numiriau. Taigi, klausmanė, prisimink, ką rašė pačio pradžioje. Klausimas, kur mes gyvenam, buvo parašyta Kaune. Kaune buvo parašyta, o. Oh. Ką mes abu turime, buvo parašyta šunis. Koks buvo praeitas klausimas, ką mes abu turim. Jo, toliau kas, kokie kuriejų vardai. Čia labiau nikai. Tai Gulrl ir Kendi kiek buvo, ne? Kas kito? Ha. Ai, tai čia dar labai svarbu, ta prasme, didžiosios raidės pasirodo. Nors pačiai pradžiai dar buvo irgi susivaldo, ta prasme, buvo Nikas Gulrl su mažarade parašyta. Tai man labai keista, kaip jie taip klausimanijoje žiūri į tai, tokį dalyką. O tada čia, čia reikia gerai. Bet čia reikia surasti kiek. Čia prašto buvo kiek, ar net neparašyta. Nors čia galim paieškoti. Čia reikia tiesiog 4 jau, 3 radau. What the hell? Pačiai pradžiai 3 radau, čia dar bus lavoj tikriausiai paskutinis, turiu tokią nuojautą. Tai aišku lavoj. Ir mano, žiūrėkit, aš nesugebu su shiftu paimti netgi kartais. Kas mano shiftui darosi? Gerai, toliau. Esam, nu va, rast mygtuką ant 363. Rast mygtuką. Esmė, žiūrėkit, netrodo čia iš tiesų sunku rast mygtuką ant tokio dydžio, bet pirmiausia, jim dar tamsu, dar man tamsu, gerai, radau mygtuką. Jei esi pamanėm, a, čia yra daug mygtukų. Tai čia, žinokit, yra labai ne kažką. Daug mygtukų. Yra daug vieno. Wow, koks trumpas mepas. Ačiū, kad žaidimus mepa. Tikimės, kad patiko. Pasakyk per vid, kokios buvo klaidos mes pataisime. Labai trumpas mepas buvo klaidos. Žiauriai. Šis mepas buvo mūsų pirmas. Prašau, labai nesmerk. Įvertinu 1-10. Priminsiu, mep kūrė Kand ir Gulr. Tarkim. Atrodėm, ar buvo prašta pradžių Gurl. Bet ne Gulr, o Gurl. Kas buvo keista. Bet tarkim, na. Klaidos žiauriai per trumpas, žiauriai per paprastas, nežinau, realiai ir nėra dekoro, aš matau už langų flat pasaulį. Realiai, aš labai neturiu ką nufotkinti ant thumbnailo iš tokių mepų. Bet, hebra, gausit spręsti, čia buvo, žinokit, paskutiniai mano mepai, 3, kurios turėjau. Ir aš būtent po šito epizodo eisiu siūstis. Aš aišku šitą epizodą įkelsiu gal po savaitės, tik kai filmuoju, tai kai jūs pamatysite, jau reiškia, aš atsinčiu mepus prieš gerą savaitę. Tai, jo. Bet, nežinau, jūs gal nupalsuot? Komentarų skiltyje yra mano 3 komentarai, pirmas, antras arba trečias mepas ir galit balsuoti ir natvės, kurį išrinksit, pateks į lumetų lentelę, kuri yra aprašyme. Na, bet žinokit, šiam kartu yra kaip ir viskas, tai žinokit, na, dėkui, žiūrėjot, nudvis ir su gero.